ką žmonės dirba. Sveiki visi žinių radio klausytojai, čia Rasa Jusionytė ir laida Ką žmonės dirba, o aš tikrai, tikrai nebenusėdžiu kėdėjai, nes šiandien laidoje yra Ieva Swan, labas Ieva. Labas. Tai Ieva yra socialinių tinklų žvaigždė, kaip tau toks apibūdinimas? Nu šiaip žinai, aš taip įsivaizduoju žvaigždė, tai jau tada, kai jau tikrai, tikrai, tikrai visi tave žino. Ir kai ateini parduotu, taip, kaip Mikutavičius, ateini parduotu ir sako, žiūrėk. Tai dar taip nėra. Taip nėra? Aš galbūt esu internete labiau žinoma, bet vis tiek, jeigu kažkur gyvam pasaulį aš einu, tai na, nėra taip, kad jau tikrai mane visi žino. Aha. Tai nes aš tą žvaigždė. Tai net aš, bet aš dar apie tave pasirašiau, kad tu esi antra motyvuotų atletų pusė. Taip. Tai profesionaliai einanti į džimuką mergina. Ir rytais propaguojanti sportą. Taip. Galbūt aktyviau nei šiaip įprastas žmogus, kuris daro dažniausiai pertraukas. Mėnesį eina, savaitę neina. Aha. Tai aš einu visada. Tas sportas, tai mums ne visai tema, bet aš turiu pavasaris apie tai irgi klausimų. O realiai, tai Ieva, mes pasikalbėsim apie tai, ką tu veiki visą dieną ir kaip tokį gyvenimą tau pavyko susikurti. Mhm. Tai reikės prisiminti. Bet gal pradėkime nuo tokio tradicinio klausimo, tai ką tu visą dieną veiki darbe? Šiaip vienas sunkiausių klausimų, nes tas dienas nėra taip, kad pirmadienis bus toksai pat kaip penktadienis. Taip, aš einu labai dažnai renginius, aš turiu savo prekinį ženklą Ieva Beauty, aš kuriu apyrankis. Dabar jau tai nėra mano pagrindinis darbas, kurį aš anksčiau tikrai norėtų iki vakaro darydavau, dabar aš turiu elektroninę parduotuvę, tai kuriu papuošalus, dedu į elektroninę parduotuvę, tai prižiūriu savo tuos papuošalus. Mhm. Ką aš dar darau? Filmuoju video. Turiu YouTube kanalą, filmuoju video, tai šiaip iš gyvenimo, apžvelgiu visokius rūbus, visokių parduotuvių, darau tuos rūbų holus, kaip mes vadinam. Tada dirbu socialinės tinkluose, tai taip pat tai yra visokas reklamų. Tavęs negali nusisamdyti kas nors prekinis ženklas, kad, nu, padaryk čia mūsų Facebooko komunikaciją dabar. Gali. Gali. Tai ir tai iš tikrųjų, aš praeitais metais pradėjau prižiūrėti kitiems socialinius tinklus, tai aš dirbau su visokiam parduotuvėm ir aš prižiūrėjau socialinius tinklus, tai manęs ten nebuvo kaip Ieva Swan, aš tiesiog buvau žmogus, kuris daro nuotraukas, kelias ir žmonės tiesiog mato turinį. Mm-hmm. Tai aš dar prižiūrėjau ir socialinius tinklus kitiems žmonėm. Tai darau ir šiemet. Tai žodžiu, aš jį viską labai daug. O žinai? Aš norėjau ateidama pasitikrinti, nežinau, kad vis keičiasi, bet taip iš viso YouTube, Instagram'e, Facebook'e, kiek tu turi sekėjų? Nežinau. Gali tu, jeigu žiūrėjai, tai bet tūkstančiais. Žiūri daug. Bet aš žinai, aš jį neseku. Aš jį ką tikrai matau, tai Instagram'ą, nes visgi jame daugiausia aš iš tikrųjų būnu. Daugiausia, o kiek ten yra? Dabar 75 tūkstančiai. Taip, YouTube šiaip nelabai žiūriu, man labiau įdomu, kiek mano video pražiūri žmonės, kiek kas komentuoja, žinutės rašo. Aišku, svarbu, kad tą video pražiūrėtų, bet labai keista, bet video pražiūri, tarkim, ten 30 tūkstančių žmonių, o subscriberių nepaugo. Kaip yra 20, taip ir yra. Ir atrodo, kad jie tiesiog gal specialiai manis, žinai, nepaspaudžia, kad sekt. Bet iš tikrųjų nežinau, kas čia vyksta. Sakau, tie followeriai yra followeriai, bet man labai svarbu, kad mane stebėtų už tą mano turinį, kurį aš iš tikrųjų kuriu jiems. Bet tai tave visi ir žino, kaip Ieva, kuri daug sportuoja, kuri dirba su motyvuotais atletais, kaip ir pristačiau, o va, turi va, prekinę savo ženklą, o kokia yra ta kita Ieva ir ką ta Ieva veikia prieš tai? Čia irgi labai įdomas klausimas. Kokia tavo kelionė, kad tai pasižiūrim žingsnelis po žingsnelį, tai pažiūrėjau, baigi mokyklą. Taip, ir įstojau fotografiją. Pasimokau ten metus, išeinu ir tada turiu tokią pertrauką, man atrodo, metų laiko ar pusmečių ir tada įstojau į kitą studijas organizacijų vadybą, MRU. Mhm. Visada dirbu ką nors. Na, 17 metų šiaip pradėjau dirbti, pirmasis mano darbas buvo padavėja, kaip tikriausiai visų jaunų žmonių, aš tikiuosi, vis tiek dauguma visgi pasirenka tokį darbą, tai dirbau padavėja, dirbau Palangoj, čiburėkų nenešiojau.
Aš dirbau ateidama. Visgi sakai Palanga, bet Palangoje turėjo būti, nu sunku turėjo būti Palangoje. Beprotiškai buvo faina. Buvo faina ar ne faina? Labai faina. Žinai, pasirinkau Palangą turbūt vien dėl to, kad kuo toliau tėvų neslėpkime. O iš kur tuose? Iš Vilniaus. Iš Vilniaus, aha. Taip, tai aš norėjau būti nepriklausoma. Iki šiol aš turbūt tokia vis tiek esu širdy, kad man reikia kažką daryti, man reikia savo pinigų, turėti savo darbą, nu, turėti save kažkokiu būdu. Tai iš tikrųjų man buvo 17 metų, tada dar aš buvau 11-tokė ir aš nusprendžiau, kad man reikia fotoaparatą, nes aš jau galvojau, studijuosiu fotografiją. Tai aš sugalvojau, kad man reikia išvažiuoti Palangą dirbti. Man tada buvo dar 17 metų. O tėvai tai nieko nesakėsi? Nu, žinai, su tais tėvais buvo visko, bet aš labai, labai dėkinga jiems ir jeigu mane tėvai klausai, iš karto noriu jiems padėkoti, nes iš tikrųjų jie manęs gyvenime nestabdė. Aš buvau visiškai pašėlęs vaikas, kuris išmėgina turbūt, nori susakyti viską, aišku, neįmanoma, bet labai daug. Ir aš sugalvodavau dirbti Palangoje 17, 18, 19 ir man atrodo 20 metų, aš dirbau 4 vasaras Palangoje, dėl to, kad ten yra jūra, ten yra geras oras ir aš nebijojau darbo. Žinai, kai būna sunku, tai faktas, kad bus nelengva, aš nusiteikiu, kad man reikia pinigų ir man reikia pinigų. Bet šiaip realiai, aš galbūt, gal čia mano išvedžiojimų yra apie tą padavėjos darbą, aš irgi buvau ilgą laiką padavėja ir tu tikrai išmoksi sunkiai dirbti. Ir nes tada labai vertini, kad tai, ką tu darėjai ir ką, pavyzdžiui, dabar darai, tai yra, aš kiekvieną dieną atsikeliu dabar ir šiaip dėkoju, nežinau kam, nesu labai religinga, net nežinau, ar tikiu dievu, tas dievas toks, žinai, nematomas, dėkoju kažkam, kad taip yra, kas dabar yra. Nes iš tikrųjų, taip, prisiminus, kaip man buvo 17 ar 18 metų, arba kas buvo po to, aš perėjau parduotuvės dirbti su rūbais, buvo iš tiesų tai išmokai, žiūrėjai lankstyti. Labai gerai lankstyti. Taip. Ir vienas geriausių dalykų, ką aš išmokau šiaip Zarai, nes ten būdavo labai gražiai lankstyti. Ten reikėdavo tarp pakabų vieną centimetrą palikti. Tai, pavyzdžiui, dabar kas būna spintai, kaip aš Artūrai tvarkau spintą. Ar tu tai esi vyras? Taip, Artūras mano vyras. Aš tvarkau kaip Zarai, nes kaip paėmi, su pirščiukais padarai ir kad būtų centimetras. Ir taip labai labai tada tvarkingai, žinai, pedantiška ganėtinai. Bet aš šiaip nesu pedantė, bet žinai, tie darbai vis tiek vienai par kitaip mus kažkaip pakeičia. Tai nebijai darbo, žinai, kas yra pinigai, kaip su jais tvarkytis, visada taupai, nes o jeigu ką, žinai, tai labai iš tikrųjų įvairus tas gyvenimas. Bet tai tu baigėjai organizacinę vadybą? Organizacijų vadybą. Jo, o darėjai ką nors su tuo kada nors? Žinai, organizacijų vadybo kaip studijos apėmė labai daug sferų. Ir marketingo buvo, kuriame aš dirbau 2 metus, iš tikrųjų, ten po visų tų parduotuvių perėjau marketingą, nes labai ofisį norėjau dirbti. Tai jeigu tą patinti su studijom, tai gal ir šiek tiek ir dirbau su tuo. Bet organizacijų vadybo apėmė, sakau, daug sričių nuo strateginis valdymas, šiaip kaip vadybininkas, tave ten kaip vadybos studijos ruošia, va tai viską, tai aš negalėčiau pasakyti, kad tai yra rimta specialybė, kurią baigus tu gali iš karto va čia eit ir tu tikrai turėsi tą darbą. Žinai, jisai toks platus. O tau nebuvo tokios tada mini krizės, kai baigiai studijas, nes kai baigiai kažką tokio nečiuotų. Žinai, aš baigiau jas visai neseniai, dabar reikia man pagalvot, kad aš tą bakalaurą pridavau. Prieš 2 metus labai greitai laikas bėga. Kažkaip, kai pradėjau dirbti su to blogerio gyvenimu, tai labai pradėjo greitai laikas. Pridavau, man atrodo, 16 metais aš bakalaurą ir apsigyniau po 1,5 metų. Tai aš žinojau, kad man tai turbūt gyvenime nieko nepakeis, tas mano mokslas, o jeigu jis ir pakeis, tai turbūt daug, daug vėliau, kai aš baigsiu visą šitą, ką aš dabar darau. Tai jeigu atvirai aš neketinu sustoti ir kurti kažką savo toliau, apyrankės, kurias aš kuriu, jos yra, bet aš manau, kad jas greit užsidarys ir aš sukursiu kažką naujo, gal rūbus, gal aksesuarus, ką nors. Žinai, tai aš manau, kad aš kažką kursiu. O kodėl tau norisi dirbti savo? Nes tu ką tik paminėjai, kad tu norėjai ofisinio darbo.
Taip, dėl to, kad mane tas visgi parduotuvės ir paskutinė darbovietė Zara, kurią aš beproto myliu, jeigu stebite kolektyvas, tai irgi labai norėčiau visiems padėkoti. Ir čia visiškai nereklama. Taip, čia visai nereklama. Iš tikrųjų, tai, kad ir kur aš būčiau bedirbus, aš kiekvienam dėkoju, kuris mane sutiko ir kuriam aš galėjau kažkokiu būdu irgi būti naudinga. Tai Zara mane išmokė disciplinos labai pavargti, nes būdavo beprotų sunku ten dirbti, bet buvo beprotų įdomu ten dirbti. Mhm. Ir aš po Zaros iš tikrųjų pavargau ir aš sakiau, daugiau gyvenime parduotuviai nedirbsiu, nes ten reikėjo visą laiką stovėti. Ir aš buvau pardavėja, po to mane perkelė paaukštino į Respo. Respo tai yra ne parduotuvės vadovė, šiek tiek žemiau. Tai irgi atsakinga jau už tam, tam tikrus dalykus. Tai aš atsimenu, aš ir pasilikdau po darbą. Nu, žinai, vis tiek jauti kažkokią atsakomybę. Mhm. Tai, ką darai, darai gerai. Taip, taip, ką darai, darai gerai. Tai jautiesi toksai turintis tų atsakomybių, bet buvo iš tikro labai sunku. Ir aš sakiau, daugiau gyvenime nedirbsiu parduotuvėje, nes aš nebenoriu tiesiog stovėti. Man skaudėdavo kojas, aš labai mėgau gyvenime sportuot ir aš po darbo atsimenu bėgiodavau, tuo metu buvo labai toksai mano prioritetas bėgimas, bėgdavau daug, po 5-10-12 kilometrų ir mane tiesiog tas darbas, žinai, taip tiek daug pravaikštai, kad tu nebenori bėgioti ir galvoju, nu aš taip noriu bėgioti, bet tiesiog jėgų nebeturi. Tai aš tada pasakiau, kad man reikia pereiti į marketingą. Ir man reikia sėdimo darbo. Ir aš tada perėjau. Bet šiaip visai sunku yra, neturint gal buvus, nu, pavyzdžiui, 4 metus padavėjo, tada pardavėjo Zaroj. Taip, žinai, aš prieš Zarą tai iš tikrųjų dirbau New Yorkerį, Jack and Jones. Kažkokiai dar parduotuvį dirbau. Taip, aš žinok daug, nu, ta prasme, pakysdavau aš tas parduotuvės rūbo. Bet o kaip tu po to sugebėjai gauti darbą marketingą? Todėl, kad aš studijavau ir kaip tik buvo, man atrodo, tada marketingo studijos. Ir aš, kai aplikavau į darbą, tai buvo taip, kad ten reikėjo Photoshop'u naudotis ir visokiomis programomis, ką aš mokėjau, nes aš studijavau fotografiją. Taip. Tai, nu, labai čia, žodžiu, taip gyvenimas susiklostė. Tai turėjau tokių tam tikrų skilsų, kaip čia lietuviškai. Gebėjimų. Gebėjimų, ką iš anksčiau atsinešiau, tarkim, iš savo darboviečio arba savo kažkokių pomėgių. Tai aš labai ten taip gražiai aplikavau, ko jiems reikėjo, nes aš ten turėjau ir kurti skrajutės, ir visokius reklaminius tokius stendus. Tai, žinai, nu, man tai pasisekė. Galima sakyti, bet dėl to, kad aš tam tikrus dalykus mokėjau. O laiminga buvai? Tada ne. Nu, taip. Iš tikrųjų reikia pripažinti, kad tada aš buvau labai nelaiminga. Pirmus mėnesius, tai atsimen, man tikrai patiko, nes čia gisėdimas darbas, jau tu to ginto ir norėjai. Bet žinai, iš tikrųjų gyvenime, kai tu jau pakeiti visiškai kardinaliai kažką, tada supranti ir įvertini situaciją. Tai man Zara tada buvo vėl, galvoju, gal reikia grįžti. O kas tau negerai buvo? Žinai, sėdėt. Ai. Iš tikrųjų, kad ir kaip būtų keista sėdėt, aš turėjau savo ofisą, kompą, ateini 8 valandą ir išeini 5. Nėra kūrybos, bendravimas su kitais. Iki šiol aš labai mėgstu bendrauti su kitais, tai yra nuostabus dalykas iš tikrųjų. Ir tai įvairovė, kuri darbuose vat yra, tai man iš tikrųjų trūko to gal. O aš tik norėčiau visiems klausytum priminti, kad čia studija yra Jevas One socialinių tinklų žvaigždė. Ačiū. O jeigu taip žiūrėtum arba dabar į tai, ką tu darai, arba į kelionę link to, koks buvo toks krizinis pats sunkiausias momentas? Tai visai kelionė. Aha. Žinai, buvo krizinis momentas gal prieš kokius metus ar du, kai mano vyras pradėjo anksčiau daug daryti tos visus video, mes ten Instagram'e, Facebook'e dėdom tos nuotraukas, dėl ko mes Alio dabar ir vadiname žvaigždėmis, tai jisai pradėjo viską tai daryti daug dažniau, aš dar savo socialinės tinkluose ten nekūriau kažkokio labai specifinio turinio, mes dirbom dar darbuose, irgi dirbau marketinge ir tada kažkaip viskas taip pradėjo suktis, mes pradėjom
žinomėt, ar kaip čia lietuvių. Aha, daryti žinomais. Daryti žinomais. Bet tiesiog iš socialinių tinklų. Taip, todėl, kad Artūras darė tos video, kažkaip, žinai, pradėjo visi kalbėti, nes tai buvo neįprasta. Dabar mes matom labai daug, kurie filmuoja, viskuo dalinasi, tada dar nebuvo taip populiaru Lietuvoje. Ir kai aš pradėjau daryti savo video, nesgi man reikia irgi. Kaip čia atsiliksi nuo vyro dabar? Kaip atsiliksi, yra kažkokia saviraiška. Nu, ja. Sakau, visada gyvenime man buvo svarbu kažkokiu būdu save išskleis, žinai. Aha. Ten ar papuošalus pagamint, ar kažkas tokio. Ir aš pradėjau daryti tos video ir susilaukiu iš tikro visko ir negatyvo. Ir tada buvo toksai, žinai, lūžis arba tęsti, arba išvis dengti. Tik dėl to, kad tiek daug negatyvių komentarų būdavo. Negatyvumo ir, žinai, ir iš vis, alio, kam tu to reikia, Jeva? Gyvenai tu normalų, ramų gyvenimą. Turėjai draugus, šeimą, pomėgius. Viskas, o kam kiti žmonės turėtų apie tai žinoti. Jo, nes... Ir susimastydavai apie tai iš tikrųjų. Kokia čia realybė šau dabar darai? Taip, realybė šau gyvenimas. Taip. Pagal Jeva Svon ir Artūra Svon, žinai. Tai va, ir po to kažkaip... buvo toks lūžis ir, nu, kažkaip gavosi, kaip gavosi, aš nepalūžau ir dariau tą patį. O aš kažkada labai labai seniai esu klausiusi tavo vyro kalbos ir tu tada irgi sėdėjau auditorijoje ir jisai sakė, kad pačioje pradžioje tu jo nepalaikėjai. Jo, nes man buvo labai keista, kaip ir visiems kitiems žmonėm, kad tai dabar viską jisai filmuos. Aš atsikeliu ryte, žinai, tad dar nepalaikiau dėl to, kad jo video prasidėdavo taip, kad mes realiai atsikeliame iš lovos, jisai realiai pasiema kamerą ir sako, sveiki, mėly žiūrovai, o aš tokia, nu žinai, kaip mes atsikeliam ryte, patinus, sušukuosena, čia net lizdas, žinai, kalambūrai. Net nešukuosena, lizdas, ir aš sakydavau, Artūrai, nu prašau, ašgi susišukuosiu, gal pasidažysiu, nu nerodik taip. Ir buvo neįprasta, nes, nu, ašgi negraži. Tai va, o dabar labai smagu, kad perėjus visus tos etapus, dabar aš atsikėlus ryte, galvoju, kad esu graži. Žinai, įsivaizduoju, va, šitas tai man labiausiai patinka. Susivėlus kartais pasiekiu iš to kupsą, nes vieną dieną jisai didesnis, o kitą kartą mažesnis. O kaip manai, kas tavy atsitiko? Turbūt pasitikėjimas savim. Ir tu pradėjai mylėti. Mylėti save. Taip, mylėti save ir suprasti, kad kiekvienas iš tikro mes esam individai ir vienas ten gražesnis, kitas baisesnis ir viskas su tuo yra gerai, nes mes neturime būti panašus. O tu turėdavai kažkokių labai didelių kompleksų anksčiau? Žinai, gal ir turėjau, bet tiksliai nežinau kokius. Aha. Žinai, mes visi turime kompleksų. Sakau, aš ten ir pasidažydavau ir visa kita, turėjau kreivus, pavyzdžiui, antakius. Kreivus tai tikrai to žodžio prasme, nes čia taip šone man neaugo plaukai. Ir kai aš pasidažydavau antakius, tie būdavo, nu, normalus ir vienodi. O kai atsikeli ryte, tai čia bentakio lyg, čia lyg santakio. Ir, žinai, tokių daug, daug dalykų visokių ir faktas antakį nevienodi, ten spuoguotas koks veidas, net ten ne, kažką ne tą suvalgio, dabar... Žinai, kad ne tą suvalgiai ir, nu va, žiūrėkit, nedarykit to daugiau ir jūs. Nu, žinai, kažkaip pasidalini per tą prizmę, kad man yra taip, jūs nedarykit, tarkim. Bet tu taip ganėtinai griežtai atšauni visiems dabar, kurie ką nors negatyvaus parašo. A ne? Aha. Nes man atrodo, kad kažkaip stengiasi draugiškai. Aha, bet tu priimi dar vis negatyvę kritiką? Šiaip dabar kažkaip gal aš jas nebepastebi tiek daug. Gal ir jos man neberašo tiek daug. Priimu. Aišku, kartais būna iki šiol, vat, pavyzdžiui, prieš laidą, man parašė viena mergina, aš įdėjau vakar savo videoblogą naują ir rašo, kitą kartą į kamerą taip garsiai nerėk. Ir žinai, aš jai atrašiau, ar jūs žinote, kad galite patildyti ir pagarsinti video garsą? Nu, aš jai taip atrašiau. O po to žiūriu, kokias žinutės man rašo. Ir kiekvieną kartą man rašo tokias, tai jums čia dėl radiacijos gal pakriko nervai. Tai jūs čia iš vis galvojate turėti vaikų su Artūra ar ne? O čia jūs iš vis taip gerai ir toks, žinai, kažkoks polimo žmogaus. Ir aš po to pasižiūrėjau ir aš į kiekvieną kartą trašydavau ir galvoju, blemba, kaip gaila. Aš į kiekvieną kartą savo kažkokią
sekundę atiduodau tam, kad ji pasijustų gerai, man kažkaip pasakydama tokį, nu, čia net negatyvas, čia toksai, kad tik kažkokiu būdu užkabinti, žinai. Mhm. Tai kaip dabar aš reaguoju, tai jeigu jau man labai kažkokia žinutė nepatinka, tai arba aš ištrinu, žmogų užblokuoju, kad jis nelystų į mano gyvenimą. Nes yra tiek daug aplinkinių gražių, labai mielų žmonių, su kuriais aš susirašinėju, nors aš jų nepažįstu. Mes bendraujam, susirašinėjom, aš siunčiu video, filmuoju atsakymus, nu žinai. Tai yra tiek daug žmonių, su kuriais aš noriu pakalbėti, ir yra tiek daug žmonių, su kuriais aš net nenoriu pasisveikinti. Mm-hmm. Tai aš tiesiog noriu nuo jų atsiriboti. Bet kaip mes tokį idą turim išėti pertrauką, bet man labai patinka tai, kad mes galime dėti labai labai daug energijos į tai, kad mes su kažkom kovosim ir bandysim kažką įrodyti, bet dabar čia galime dėti tiesiog visą savo energiją, kad būsim su tais, kurie mus palaiko ir tada labai daug visko padarysim. Tai va, tai einame pertrauką, grįžim po akimirkos. Ką žmonės dirba. Sveiki visi žinių radio klausytojai, čia Rasa Isenytė, laida Ką žmonės dirba, šiandien su manimi studijoje yra Ievas Juan. Trečią kartą pasakysiu, man tai patinka, socialinių tinklų žvaigždė. Sveiki, sveiki. Tu toks paprastas žmogus, be galo ir be proto. Ir va, vienas iš tų dalykų, ką aš pastebėjau ir skaitydama tavo žinutes ir žiūrėdama Instagramo stories, kad tu labai daug laiko leidi su savimi. Ir, labai, tai yra labai svarbus dalykas. Ir vat, ar tu turi kažkokią savo gyvenimo mantrą ar filosofiją, kodėl tau tai taip svarbu yra? Žinai, kad svarbu gal nepasakyčiau, bet aš esu dabar čia visiškai toksai paslapties atsklydimas, niekas iki tol nežinojo. Aš turiu vieną tatuiruotę, kurie yra parašyta Find what you love and let it kill you. Aišku, dabar žmonės supras visaip. Nes tai reikia išversti, tokia... raskite tai, ką labai mylite ir leiskite jums tai pražudyti. Kad jūs tai nužudytų, bet tai nereiškia, kad rimtai jūs nužudytų ar ten dėl kažko reikia mirt, bet find what you love. Tai iš tikrųjų čia yra apie viską. Rasti žmogų, rasti save, rasti darbą, rasti pomėgius ir viską, ką tu iš tikrųjų myli. Tai žinai, aš nesu individualistė ir ta, kuri dabar, kaip moteris dabar dažnai galiu pasakyti, kad man tai vyro nereikia. Aš uždirbu ir man vyro nereikia. Tai aš nesu tokia. Man reikia ir vyro, ir šeimos, ir aplinkinį, ir visa kita, bet man labai svarbu turėti tą mano laiką, ten su knyga, pabuvimas vonėje su maistu. Aš tokių kartais... atrandu dalykų arba darau iš metų į metus. Pavyzdžiui, einu į balkoną pavasarį, kai dar yra velniškai šalta, bet saulė taip kepina, kad aš su maudimuku išėjus galiu jau degintis. Pavyzdžiui, žiūrėjau prieš 4 metus, aš taip dariau, tai buvo balandžio vidurys. Nu, niekas taip nedaro. Žinai, bet aš taip darau jau gal kokių 12 metų. Tai yra tas mano laikas, jau galima su maudimuku, žinai, išėti į balkoną. Tai yra tam tokių tam tikrų dalykų, kur man nereikia žmogaus, kad jisai būtų šalia, bet šiaip gyvenime, tai labai man svarbu, kad būtų su manim kažkoks žmogus, kuriuo aš galėčiau pasitilinti, nežinau, tais pačiais net pinigais, pomėgiais, laiku. Bet žinai, kai būna, kad kai kažką darai, pavyzdžiui, turi daug veiklų, tai nuo tų pačių apyrankių kūrimo, socialinių tinklų, vlogų kūrimo, ir kad ir ką bedarytų, net ne šitos dalykus, kartais taip užsisuk ir atrodo, visiškai niekam nebeturi laiko, visą laiką visko nespėja, nes taip, kaip yra. Taip per... būna, taip būna. Bet tu vis tiek moki sustoti ir pasakyti, kad žinot ką, dabar aš varau pagulėti į vonę arba į balkoną pasidegint. Taip, ir šitas labai nepatinka Artūrui. O kodėl? Nes būna, žinai, pavyzdžiui, po renginio, po labai sunkios, kokios nors visiškai beprotiškai dienos, nuo ryto iki vakaro prari, 10 valanda, Artūras sako, nu ką, einam miegot. Sakau, ne, dabar aš eisiu į vonę paskaityti knygą. Sako, tai jie vainam miegot, nu ta prasme viskas. Ir tada vat yra tas toksai atsipalaidavimo laikas, kada iš tikrųjų tu atsipalaiduoji. Ir moteriam dar labai lengva yra save pamiršti. Visko pasirūpinę, namus susitvarkai, tam vyrui viskas gerai, o tu? Tai tu kažkaip išsikovoji šitą. Žinai, aš turbūt esu, kaip ten mama man pasakė, kad kai ten tik savim rūpinėsi. Egoistė.
Tai kartais visgi reikia pripažinti, kad esu egoistė. Ne visada, ne visą mėnesį, ne 30 dienų per tą mėnesį, bet yra dienų, kada aš esu egoistė ir sakau, viskas, dabar tai ne, dabar aš, o tu ten vėliau, kitą dieną. Žinai, iš tikro, turėjau visokių santykių, prieš Artūrą, nu neslėpkime, turėjau aš visokių gyvaikinų. Visi mes turėjom. Nu taip, mes visi šį turėjom. Tai aš labai kažkaip pasiaukodau tiem santykiam. Ir aš tikrai turėjau santykių, kad aš pamirždau save ir man paskambina ir aš bėgu ten apie kokias knygas paskaityti. Tikrai ne, man įdomu tas bernas, nu norėtųsi pasakyti, net ne vaikinas, tas bernas, žinai. Ir aš čia lėkiu paskui jį. Ir dabar, aišku, metai bėga ir tu pratingėji. Dabar aš taip turbūt nedaryčiau. Arba sakyčiau, nu davai, gal abu kažkaip sueinam, žinai, susitinkam. Nes aš žinai, ką noriu paklausti apie motyvuotus atletus, nes pradėjo tavo vyras. Taip. Bet nebuvo taip, kad tu pasiliktum šešėlyje. Ne, labai... nes man atrodo, kad aš labai ilgą laiką buvau šešėlį. Dar aš sakydau, ar turi galiu aš čia dabar į video pasakyti, ką nors, kad aš ir galiu turiu balsą ir panašiai, bet man taip nesisekdavo su tais pakalbėjimais, Artūras labai mokėdavo šnekėt. Dabar mes šnekam, mintis eina tiesiog skleidžiasi. O žinai, jis jungdavo tada, jisai kamerą ir sakydavo, jau, pasakyk, ir aš ir sustodavau. Ir žinai, aš norėdavau pasakyti kažką, bet man visgi ta kamera, kaip ir tikra kamera būdavo ir aš sustodavau. Tai aš atrodydavo tada, kad esu šešėlį. Nu gerai, jeigu taip neatrodė. Nes aš jaučiausi šešėlį. Dėl to gal aš dabar ir... žiūriu. Nes o gal aš, dabar tai jau toks, žinai, ką komentuoju, tą įdeda ir dabar mes labai laisvai elgiamės prieš kamerą. O tai kaip tu išėjai, užsispyrėjai ir sakai, kad aš nebūsiu tavo šešėlėje, mes čia kuriam kartu. Taip. Nes moteris kartais yra linkusios tiesiog. Na, ta prasme buvo taip, kad man labai gyvenime svarbu saviraiška. Ir aš jam tai išaiškinau. Aš tada ir tos papuošalus kūriau ir viskas, sakau, nu Artūrai, man svarbu kur, man svarbu parodyt. Tai jis suprato, ačiū Dievui. Sunku buvo išaiškint? Nu buvo sunku. Bet žinai, jeigu jis būtų nesupratęs, gali būt, kad mes būtume išsiskyrę. Nes, nu, būtų buvę sunku. Dabar aš kai įsivaizduoju, Artūras filmuoja, o aš iki šiol tokia, žinai, nieko nedarau. Aš atsimenu Artūrui, man dar būdavo skaudu, kad Artūrui pavydėjo, arba ten visokia žinutės jisai gaudavo. Sakydavo, Jeva, tai nieko neveikia, ne? Sėdi namie ir tvarko namus. Aš eidavau į darbą. Mes sportuodavom ir mes abu eidavom į darbą nuo ryto iki vakaro. Bet jis tai rodydavo savo dieną, ne mano dieną. Ir tada būdavo skaudu, kad galvoju, blemba, aš dirbu ir uždirbu pinigus. Aš irgi čiagi tą super woman, žinai. Ir man iš tikro buvo skaudu. Nu ir tada aš pradėjau kurti savo. Ir, jėga, šiaip faina. O dar žiūrėk, aš norėjau paklausti, man yra žiauriai gražu, kad jūs dirbat kartu. Aš esu skaičius tokią frazę, kad mes darbe praleidžiam 80 tūkstančių valandų per savo gyvenimą. Ir kai pagalvoji, nu dieve, dieve, kiek čia daug, čia yra daugiau negu, kad tu su savo draugais praleidi, šeima, taip, vaikais, kai turėsi. Taip. Ir aš gal tik savo šunį va visur veduosiu, kur šimiegas studijai, kai su manim visą laiką leidžia. Bet kaip gera tas valandas, kurią šiaip prabūtum darbe, praleisti savo artimiausiu žmogum, savo vyru. Žinai, o čia jau galim ir pakalbėti. Iš tikro, tai niekada negalvojau, kad aš galėčiau su savo antraja puse praleisti tiek daug laiko. Ir atvirai pasakius, buvo momentas, kada mane tiesiog užkniso. Nu, žinai, sakau, Artūrai, eik į darbą ar į ofisą, aš eisiu čia irgi dirbsiu savo. Nežinai, tas kartu buvimas gali paskatinti, kaip čia, dvi situacijas. Arba tu išsiskiri, nes tave galutinai žmogus užknisa, arba tu sulimpi ir tada galvoji, va, iš tikrųjų tai yra tas žmogus. Tai buvo visko, kai ir užkniso, ir sulipam, ir visa kita dabar, žinai, kadangi mūsų tas gyvenimas labai toks įvairus, tai yra, kada mes ir dieną nueinam kavos abu, būna, kad mes visą dieną atskirai ir jis dirba, ir aš, tai būna visko. Bet kaip svarbu pasidaryti tokius mažus pasimatymus? Labai, žinai, kas dabar galvoja, jeigu moteris klauso, tai darykit taip, kaip pasakyti. Iš tikrųjų, kas buvo, kai aš išėjau iš savo paskutinio darbo ofise,
Tai čia buvo prieš 2,5 metų, man rodo, ar prieš 3 metus. Nuo tada aš pradėjau dirbti savo su individualia veikla. Ir, bet Artūras dar dirbo oficialiam darbe. Mhm. Ir aš pas jį ateidau realiai kiekvieną dieną arba kas antrą dieną išgerti kavos per pietus. Aš dirbdavau, kurdavau jau tada apyrankės, bet aš važiuodavau pas vyrą išgerti kavos, užsidėdavau gražiausią suknelę, pasipuoždavau. Ir žinai, tas išėjimas tipo kaip pasimatymą. Mhm. Ir Artūras ateidavo, wow, kaip gražiai atrodai. Ir buvo toksai labai fainas momentas, Artūrai, jeigu klausai, tai eik dirbti ir aš ateisiu, žinai, kavos. Iš tikrųjų buvo tas momentas, kurio dabar nėra, kad jis neina į darbą, nu ir aš neina į darbą, galima sakyti taip, kad ten į ofisą ir mes neplankom vienas kitą. Mes tiesiog turim jėvą antradienį, 3 valandą einam kavos, tarkim. Mm-hmm. Nu gerai, tai kažkokį tokį susitikimą mes padarom. Kaip žiūri, taip svarbu ir nuo darbų atsitraukti tuo pačiu, nes kas būna nebematai, ką darai, darai iš inercijos. Labai svarbu, iš tikro gyvenime labai svarbu yra paprasti dalykai ir akimirkos. Aš labai mėgstu Instagram'e dalintis, kad gyvenimas tai akimirkos. Ir akimirkos tai nebūtinai ten kažkokios wow. Tu gali nusipirkti kavos padelį ir nuvažiuot ant gražiausio kalno Vilniaus mieste ir išgerti į ten. Artūras, pavyzdžiui, kartais irgi tą nesupranta, nes aš sakai, žinai, vis tiek dalinai esu menininkė ir suprantu dalykus visai kitaip, nei supranta kiti tie tokie racionalūs miestiečiai žmonės. Nu, tokie normalūs žmonės, žinai, kaip sakau, man kava, tai tada gražiai vietai. Gali būti ten iš paduko, nesvarbu kokio. Bet susikurti tokį kažką nusibars. Ta akimirka, žinai, knyga. Ne šiaip savo kažkur, o balkonė su vaizdu. Bet mes tikrai kuriam savo gyvenimo dizainą, mes nuspręsim, taip, kaip viskas praeis. Taip. O žiūrėk, laida ateina į pabaigą, norėjau paklausti, ar socialiniai tinklai tavęs nepadarė nelaimingą? Buvo momentas, kada buvau. O dėl, papasakot. Buvo. Ir iš tikrųjų, turbūt dėl to, kad labai jaučiau spaudimą ir žmonės visgi, kad ir kaip tektų pripažint, ieško visose žmonėse tobulumo. Aha. Ir jie nori, kad dirbtum darbą, kaip jie sako, atrodytum taip, kaip jie sako, turėtum vaikus, kaip jie sako, turėtum namą, kaip jie sako. Ir labai didelis spaudimas. Ir iš tikro buvo praeitais metais netgi, metų gale, buvo taip blogai, aš ėjau pas psichologą, beje, niekam to neskiau, tai sveiki atvykę, aš irgi ėjau. Tik bet tai gerai, kartą. Visi terapija yra ne stigma, tai yra geras bet reikalas. Bet tai buvo taip, po terapijos aš jau, man atrodo, 10 kartų, buvo apšvitimas, žinok. Aš galvoju, koks gyvenimas iš tikrųjų yra gražus, aš kažkaip pradėjau tada labai daug ko dalintis vėl tokiais paprastais dalykais, nes mes užsidarom, mus apkrauna daug minčių ir, žinai, psichologija iš tikrųjų irgi ten analizavo, kodėl taip ir taip, ir ji man klausdama tam tikrų dalykų, aš suprasdavau atsakymus, kurių šiaip, jeigu paklausti Artūras, aš nežinodavau atsakymų, o ji paklausdavo ir aš tada galvoju, blemba, man šitas gyvenime yra svarbu. Ir ten, žinai, būdavo, kaip ten jie vadinasi, kai mes, žodžiu, susitikdavom, reikėdavo piešti nuo save ant lapų ir ką šitas žmogus veikia gyvenime, kuo jis įdomisi. Ir aš nupiešiau save ir, žinai, ji dirba marketingi. Ji atrodo taip. Ir sako, šita mergina laiminga ir aš pradedu verkti, nesuprantu, kad aš nelaiminga. Bet tos šakos, tai ką aš veikiu iš tikrųjų, bet aš tipo nelaiminga, žinai, ir ką reikia daryti, kad tu iš tikrųjų o tu savo atsakėjai, kodėl nelaiminga? Aš dariau visko per daug, todėl, kad aš jaučiau labai didelį spaudimą iš visko. Ačiū Dievui, manęs nespaudė dar aplinka, tai yra draugai ir šeima. Nespaudė iš viso. Aš jiems sakydavau, nu, pas psichologą, tai nespaudė iš viso, labai visi palaikė, bet aplinka kita, kurios aš net, iš tikrųjų, net nepažįstu, tie mano visi sekėjai, net nepažįstu aš jų, bet jie rašydavo viską, taip jie, va, tu čia taip, ten tu turi tą mokėt, pavyzdžiui, su lietuvių kalba, man iki šiol gal nėra ten labai... Ten visiškai yra užvalka ką baisiau. Nu, bet va, žinai, bet ant tiek man padarė tokį įtaką, kad aš kai noriu dėti ir dabar paustą, aš perskaitau kokį 10 kartų, kad ar tikrai nepadariau klaidos. Ir ta tokia, nu, įtaka padaryta, tai
Tai buvo tada, va dabar atsakysiu į klausimą, kad aš atsimenu jau vieną įmonę, kuri su manim dirbo reklamos reikalais, tam visais instagraminiais reikalais. Ir aš sakau, žinai, aš noriu susirasti darbą ir išeiti iš socialinių tinklų. Ir sako, Jeva, tu nejuokauk. Tai, ką tu darai, yra žiauriai gerai. Mhm. Visi video, tai darai ten dėl kažko, galbūt dėl pinigų, dar kažko, bet tai darai realiai, nes tu esi jau ir tave nori stebėti, žinai, žmonės. Ir aš nesupratau to. Mhm. Ir jis sako, prašau, nes ieškok darbo. Ten to nuo 5 iki ten 10 ar kiek. Ir tada aš būčiau tiesiog dingus. Nes aš dirbčiau ir galvočiau, ai, Artūras tegu daro, aš būsiu tam šešėlį ir man nesvarbu. Tai aš visgi nedingau, bet sakau, tada nu, jau pas psichologę, pas visur ir ten konsultavaus ir tada supratau, kad nereikia savęs perspausti. Aš jau į visus renginius, aš viską, ką man siūlė, apsiemiau. Gal čia esi gana, nereikia, gal savo pasakyti, kad esi negana ir vis daugiau bandai. Ir visų pinigų neuždirbsi. Irgi. Ir aš, pavyzdžiui, irgi kūriau tada socialinius tinklus ten parduotuvėm, tai ne, kad aš pasimčiau ten, tarkim, 2 ne parduotuvės, aš pasimdau 5 ir tu tada negana to, kad šiaip turi krūvą reikalų, tu sėdi naktį prie telefono, darai tuos paustus, kurios turi įkelti rytoj, ten viską pasitarai ir Artūras sako, Jeva, bet nu mum tų pinigų šiaip užtenka ten, plus ten, nežinau, 1000 eurų gyvenime nepakeis, nu nieko neatsitiks, žinai, geriau. Gal būsi labiau užsimegojus, būtų 1000 eurų. Taip. Tai, žinai, tada aš taip supratau ir dabar sakau daugam ne. Mhm. Ir būnu daugiau su savim. Tai šita nuostabia Jevas gaida. Ačiū tau labai už laidą. Ačiū, kad pakvietė. Ačiū, kad atėjai. Ačiū visiems labai, kad klausot. Jeva šiandien beprotiškai gražiai atrodo, užsidėjęs labai, labai nuostabų kostiumėlį. Tai sveikiu, kviečiu visus pasižiūrėti žinių radijos svetainė žiniųradijos.lt. O mes su jumis susitinkam kiekvieną pirmadienį, 16:05. Prie mikrofono buvo Rasa Jusionytė, čia laida, ką žmonės dirba. Ačiū, kad klausot ir iki. Ką žmonės dirba.